susidūrime su darbo organizavimo nuotoliniu būdu sunkumais. Tai žinoma, mes turėjome iškart nutraukti tiesioginės konsultacijas vaikams, pedagoginį psichologinį vertinimą, įvaldyti žaibiškų greičių IT technologijas ir visą tą darbą pradėti nuotoliniu būdu. Šita erdvė, kaip ir visos kitos viešosios erdvės, užsidarė, bet aš turiu nerealią metodininkų komandą, puikių darbuotojų. Ir su šitais fantastiškai žmonėmis mes padarėm, ko gero, labai daug gerų, kiek tai įmanoma, sprendimų. Pirma, atsidarė Discord sistema, kurioje visi galėjo vėlgi talpinti savo įspūdžius, muzikas, filmus ir dalintis visomis kitomis patirtimis. Aktyviai vyko bendravimas ir Facebook uždaroje grupėje, kur buvo organizuojamos kiekvieną savaitę ir dabar tebe organizuojamos kiekvieną savaitę veiklos, filmų peržiūros, muzikos perklausos, organizuojami konkursai, skelbiamos įvairios taškų sistemos. Tai gyvenimas vyksta tiek grupinis, žinoma, virtualus, tiek konsultacijos tęsiasi ir individualios. Pasibaigus karantinui mes taškus versime į tam tikrus prizus, atrinksime laimėtojus, kurie jau laimėjo, pavyzdžiui, krepšinio kamuolius ar kuponus kosmetikos rinkiniams, tai yra merginoms čia labiau orientuota. Taip pat planuojame vykdyti kelionį į pajūrio kraštą po įvairius jaunimo centrus, į nuvažiuoti, pasižiūrėti, kaip kiti gyvena. Dabar atsakysiu tikrai nepopuliariai, taip kaip netiks ir nepatiks daugam. Aš bet kokias išmaniausias kompiuterinės technologijas tiesiog niekada gyvo bendravimo neišmainyčiau į net pačias kiečiausias programas. Manau, kad kompiuteriai tai yra šiek tiek geriau nei nieko. Tai tik tai tiek. Nuotoliniu būdu pasiekti jaunuolis yra gan sudėtinga. Realiai, pavyzdžiui, kai dirbi, tai tu matai realiai jaunuolį, jį matai jo nuotaiką, jo mimikas, jo bendravimas su draugais. Tai perdažytos sienos bus pertvarkytos, peršlifuotos ir perlakuotos grindys, kurios atrodė iš tikrųjų ganėtinai tragiškai, išvedžiota elektra, signalizacija, gaisrinė, pakeistos ir atšviežintos durys ir aibė daugiau tokių smulkių remontų, na, kurių nebuvo. Aš manau, kad mes pasitiksim su jaunimu, su šviežiomis, gaiviomis, gražiomis patalpomis. Ir esu įsitikinus, kad visada graži erdvė tam tikrą prasme nesąmoningai skatina ir gražiai gyventi, elgtis. Tai pagrindinis to remonto tikslas buvo toks.